Ar mes tikim karmą? Iš tikrųjų, kai pradedi kalbėti su žmogus sako, o, žinai, aš tikiu karmą, tikiu likimu, tikiu, kad kažkas tai manim pasirūpins. Ar tikime mes karmą? Ar tikime mes kitais žmonėm? Labai dažnai visa orientacija pa žmogų eina, kuo jis tiki į išorę. O ar tikim mes savim? Mes visi kažkaip tik galvojam, kad gimėm vienoj šaly, ta šalis pasirūpis mūsų gerovę. Mes tikim, kad ta šalis kažką padarys. Jei mes matom, kad tai nevyksta, žmonės emigruoja, sakom, kitoj šaly yra geriau, jin pasirūpins. Ir žinot, kai jie pervažiuoja į tą kitą šalį, jiem vis tiek niekas nesikeičia. Nesikeičia todėl, kad nėra tikėjimo savimi. Dabar labai stipriai kėlė, nežinau, kelintą jau čia savaitę, eina trečią gal savaitę, tiesiog santykių tema yra tokia, jinai tikrai labai labai plati. Ir kadangi ne viena moteris labai panašiai išgyvena šiuo metu tą periodą ir man taip norėjęs apšviesti, kaip viskas vyksta. Kai moteris netiki savim, ar ne? Jinai tiki likimu, sako, aš tikiu likimu, gausiu gerą vyrą. Jis manim pasirūpins, nežinau, ir finansais, ir vidum, tiesiog, aš tikiu, tai bus. O viduje, aš jaučiuosi tokia maža, ta moteris sako, aš tiesiog netikiu savim, kad aš galiu. Ir tas tikėjimas likimu kaip nuneša. Susitinka vyrą, kur vyras sako, žinai ką, viskas bus taip, kaip aš noriu, ir darysi taip, kaip aš noriu. Jis viduje žino, energetiniam lygmenį jis jaučia, jinai nieko nežino. Kai mes netikim savim, mes vibruojam tą energiją, kad aš nežinau, kaip man daryti. Ir vyras tada stoja į tokią vadovo poziciją, sako, žiūrėk, viskas bus taip, kaip aš noriu. Lygiai tas pats yra su moterim. Moteris irgi lygiai tai padaro. Kai pas vyrą nėra tikėjimo savimi, kad jisai gali kurti savo gyvenimą, moteris stoja į vadovo poziciją šeimoje. Bet žinot, kas yra? Mes kiekvienas namuose norim būti tiesiog namuose. Mes nenorim jokių pareigų žyminėti vadovo. Ir kai mes pereinam į tą poziciją, kad nutilėsiu, darysiu taip, kaip vyras nori arba kaip moteris nori, nepasakysiu, duosiu kelią ir atliksiu tame, kad tik manęs nepaliktų. Nes aš tikėjau likimu, kad bus tas vyras, suprantat, vidinė tikėjimo, tai nėra savimi. Ir kadangi aš tikiu labai likimu, aš taip įsikabinu stipriai tą žmogų, kad aš leidžius žeminama. Ir visi užgauliojimai, kurie ateina, ar iš vyro, ar iš moters, abipusiai, tai yra tai, kad rodo, tu esi bejėgė. Tu tiki išorę, tuo likimu, ne savimi. Ir tai vyksta būdinimas. Abipusiai mes taip darom. Yra žmonių, kurie daugmaž gyvena ne taip labai stipriai banguotai, ar ne, ir mato, taip yra, pavyzdžiui, tų tokių didžiulių pamokų nėra, bet yra pas kai kuriuos tokios dramos vyksta būtent dėl to, kad nėra vidinio to tikėjimo. Ir mus būdina, ir mes kaip norim, mes galim elgtis taip, kaip mūsų partneris nori, bet tai neišsaugos, kad tas partneris liktų. Kai tam partneriui nusibos būti tuo vadovu, kuris sakys, žinai ką, mergaitė, tu tą padaryk, arba moteris vyrui, ar ne, jis tiesiog išeis. Jis tiesiog išeis. Todėl, kad nėra vidinio pasitikėjimo. Jeigu aš netikiu savim, reiškia, žiūrėkit, kaip vyras mato. Jinai netiki savim, jinai viską klauso, ką aš sakau. Reiškia, jeigu kažkokia gyvenime atsitiks problema, šeimoje problema, viskas, jinai nepajėgi susitvarkyti. Mes norim pasitikinčių vyrų. Lygiai taip pat vyrai nori pasitikinčių moterų. Tos, kurios sako, gerai, yra kažkokia problema, mes tvarkomės, ar ne? Kažkas iškylo, viskas gerai, susitvarkysim. Bet jei mes bijom pasakyti, jeigu mes bijom komunikuoti tarpusavį ir kalbėtis,
Ir dabar šiuo momentu, kai kyla va tie žmonės vidiniai visi dalykai, tas dar labiau suaktyvėja, nes mums nori parodyti, kas yra viduj. Kai kurie, pavyzdžiui, gali kaip tik jaust labai didžiulį meilės antplūdį. Jie gali tiesiog mėgautis dabar tame, nes kelia tai, kas viduj. Ir netikėjimas savimi, tai stovi, už to stovi tas nepasitikėjimas ir praradimo baimė. Ir jūs galite sakyti, o, aš nebuvau palikta, viskas buvo gerai, bet žinokit, šią savaitę viena mergytė sako, bet man iškėlė, kad mano draugės mane paliko, jos ten kažkur jie iššokus ir mane paliko. Ir pas ją taip stipriai įkritęs tas gilus randas, pas yra didžiulė baimė, kad ją paliks. O ten nieko tokio nebuvo. Bet pasąmonė, tuo metu jinai nesuprato ir ta programa įsirašė labai labai stipriai giliai. Tai dabar žiūrėkit, kaip, pavyzdžiui, aš paklausiu kūrėjo, paprašiau, kad parodytų man kūno pajautimais, kaip galima atpažinti, kad pasileidžia tos netikėjimo programos, ar ne? Ir man buvo parodyta taip, aš tiesiog padaviau klausimą, ar ne, kas yra, ir pajautimas buvo toks, kad parodyta, jūs kaip einat į savianalizę, pavyzdžiui, ar ne? Pavyzdžiui, sėdit, jūs, pavyzdžiui, eina mintis kažkokias jums, ar ne? Jūs net neanalizuojat, bet tiesiog eina kažkokias tai mintis. Arba jūs klausot kokį televizorių, arba važiuojat mašiną, klausot radiją ir kalba kažkas, ar ne? Ir pajautimas, kad toj temai yra netikėjimas, spaudžia širdį. Tai kai jūs išgirstat kurioj temai ir nesakykit, kad jūs nieko nejaučiat. Nes man labai dažnai sako, o, kaip tau gerai, tu gali pajausti. Žinokit, yra žmonių, kurie nejaučia kitų, bet mes save jaučiam. Tikrai jaučiam. Bet baimė pajaust, kad ten yra ta skylė, kartais būna sunku. Tai žiūrėkit, jei jūs sėdit, eina jūsų mintis kažkokias, jūs pajuskit, kas vyksta širdį, grinai širdies plote. Pas vyrus dažniau užsidedant nugaros, toks kaip svarmuo atrodo, jį tempia tiesiog atgal. Moterim viskas ant krūtinės eina. Tai buvo vakar man parodyta labai aiškiai, būtent tema kažkokia ir kaip pasižiūrėti, kad čia aš netikiu, čia šitoj vietoje aš netikiu savim. Suprantat? Kad į tą pusę man reikia koncentruoti dėmesį. Arba gali būti dar kitas variantas, kada, jeigu yra skaitomas kažkoks tai tekstas, prameta tiesiog sakinius. Ir kai mes pradedam save fiksuoti, peršokau kelius sakinius, nepaskaičiau. Reiškia, čia yra mano problema. Arba čia yra mano žinutė, ką aš turiu išgirsti šiandien. Ir kai aš sugrįžtu atgal, aš paskaitau, kas ten yra, arba aš pamatau ištvirtinimą, pavyzdžiui, aš norėjau kažkokio suvokimo, galvojau, kas čia galėtų būti, ir ten yra tas atsakymas, arba ten yra parašyta tai, kur tavo problema, į ką mes turėtumėm atkreipti dėmesį, ar ne? Tai tiesiog stebėti save. Ir grįžtant prie santykių, ar ne? Įsivaizduokit, prie to vyro, jeigu pastatyti moterį, jis gyvena su ta moterį, kuri netiki savim, ar ne? Jis ten bujoja, jo tamsioji pusė bujoja, nes jisai veidrodžiuoja jai. Bet jei tu pastatai moterį, kuri tiki savim, kuri pasitiki, aš nekalbu apie pasikėlimą ir iš egoizmo pusės, kas vyksta. Ne, tas tikėjimas, pasitikėjimas, kai aš žinau, aš tiesiog rami. Iš tos meilės ir tos šviesos. Tas vyras, jo tamsa, jinai nyksta. Nes mūsų šviesa, jinai apšviečia. Lygiai tą patį, atvirkščiai galima sakyti, ar ne? Aš dažniau sakau kažkaip moterim, todėl kad tų moterų yra daugiau, nors klausos ir vyrai. Bet tai čia partneriai, imkim taip, ar ne? Ir kai yra tas vidinis tikėjimas, tas vyras, jis auga, lygiai taip pat moteris.
Dabar tokiuose santykiuose, kur vyksta tokie dalykai, va, pavyzdžiui, kaip iš to išeiti, ar ne? Nu, va dabar aš noriu, sakykime, moteris sako, aš gyvenu, va tokiuose santykiuose, o ką man daryti, o kaip man pradėti dabar savim tikėti, va aš, tai tikėkim savim, va tas tikėjimas, kad man pavyks, nežinau kaip, bet pavyks, veda, va leidžia žengti žingsnius, daryti. Jūs galit netikėti savim, bet sakykit, aš tikiu to pokyčiu. Suprantat, kaip yra? Nereikia šio, o dabar jeigu aš jau pasitikiu, tai aš viską darau, bet kaip iš to išeiti? Dabar žiūrėkit. Pačioj pradžioj, kai mes sugalvojam viską, dabar aš noriu pradėti tikėti savim, kas atsiranda? Jaudulys. Nervinamės, erzinamės, pradedam žiūrėti kitą, kitas nedaro. Mes labai stipriai pradedam matyti, va jis nedaro, jis irgi ten pat sėdi, bet jis nedaro, mes teisiam. Mes kartais suklumpam, pavyzdžiui, tu nori išeiti, tu darai žingsnius kažkokius, ar ne? Sakykime, pavyzdžiui, bijai viena išeiti apsiprekit, ar ne? Vat reikia, kad kažkas eitų. Ir dabar tu išeini ir tu pasijūti tokia maža, kad vat tu nesuvoki, kaip tą reikia padaryti. Pavyzdžiui, kaip rūbą kokią nusipirkti, ar ne? Galbūt kažką ir nusipirksite ne to, kažkas jums netiks. Nekaltinkit savęs. Tai gali ateiti nusiminimas, nusivylimas ir sakymas, o blyn, ką aš čia padariau, vėl kažką nesąmonę nusipirkau. Nebauskit savim. Tai yra ataka, kuri bando sustabdyti žmogų, kad jisai būtų tame pačiame. Kai aš atpažįstu, va, mane blyn, va šitas dalykas stabdo, aš leidžiu savo suklysti, nu ir kas? Nu ir kas? Suprantat? Aš tikiu, kad aš pasieksiu tą, ko aš noriu. Ir leidžiam savo eiti. Kai mes pradedam tikėti savim, mes pradedam tikėti didesniem savo galimybėm. Tai nebus taip iš karto, kad visose srityse 100% aš tikiu. Mažai žingsneliais imam. Kur jums skauda? Kur jūs galvojat, kad aš turėčiau paaugti? Kur tas nepasitikėjimas ir netikėjimas? Ir dabar, žinau, dar kas yra. Kai mes netikim savim, mes tikim melu. Čia yra žodžiai atėję vakar man tiesiai iš kūrėjo, aš tą sakinį užsirašiau ir aš galvojau, kaip čia tas yra. Ir man atėjo po to suvokimai, kad būtent taip ir yra. Žiūrėkit, kai aš netikiu savim, aš tikiu melu. Ir tai verčia mane bejot. O žinot, kaip labai paprastai. Jūs pagalvokit patys, kiek kartus savo esat pasakę, kad aš negaliu to padaryti. Pavyzdžiui, aš negaliu su mašina važiuoti, aš negaliu, tiesiog negaliu, aš neišmoksiu. Bet padarėt. Kada pasakėt, oi, aš niekada negalėčiau gyventi užsienį ir man čia būtų blogai, ne, aš negaliu, bet padarėt. Tai yra melas, kuriuo jūs patikėjot. Ir kol nėra vidinio to tikėjimo, yra visada abejonės. Bet ką aš matau? Mes labai dažnai matom ant kito, kas yra, bet apsukit tą, kad tai yra jūsų. Ir pasižiūrėkim per tą prizmę. Tai mūsų, tai mano, tikrai. Ar man tik tas vienas žmogus tą rodo? O gal ir kitas man rodo, ir kolega man rodo, ir ten tėvai rodo, ar dar kažkas tai rodo? Plačiau pasižiūrėkit, jeigu vienas žmogus tik rodo, tai yra jo vidinis reikalas. Tai nėra apie jūs. Bet jeigu jums keletą žmonių rodo, tai yra jūsų. Jūs matot save ir jūs nervinatės. Kalbėjau čia prieš keletą dienų su draugė, sako, kaip užkniso, paskambina, sako, tas mano šitą viršininkas, ne viršininkas, jie bendra verslo partneris. Ir sako, išsipila viską ant manęs. Aš sakau, nu ir, sakau, ką tu matai? Nu jis toks visada, bet kaip mane nervina, aš tiesiog negaliu. Ir aš bandau davesti ją, kad tai tu.
tu matai save ir kol tu viduj, tu nervinis, kad tu tokia, nes jinai supyksta ir išsilieja ant kito, tada jai gerai. Jinai tą negatyvą išvalė iš savęs, jinai mato, jinai nervinas, jinai dirba su to partneriu jau 15 metų, kartu turi savo verslą ir jie stringanto, sako, tau tik tas ir beliko susitvarkyti. Ir to strigimo nebus. Ir jūs supratot, ar ne? Nepasitikėjimas kilo iš to melo, kuriuo patikėjom. Todėl dažnai abejojam. Bet dabar jūs jau tą žinot ir neleiskit savo abejoti. Žinokit, kad kur ateina abejonė, tai yra tik ataka, kad jums pasakytų, tu nedaryk to. Nes visiems yra patogu, kai mes esam valdomi. O mūsų tikslas yra sąmoningume būtent būti nepriklausomi. Ir dar tas momentas, kai noras labai viską smulkiai žinoti, ar ne, ką praeitam šiek tiek laivę buvau užsiminus, iš tikrųjų apie tą kalbėjom, ar ne, irgi pavyzdžius buvau pateikus, bet žiūrėkit vaikas, kaip eina vaikas. Gimsta vaikas, jis pradeda mokintis, tik nežino, kiek jisai kartų grius, kiek suklups, kiek nusibrosdins, kiek jis nežino. Bet žiūrėkit, kas vyksta, kai pargriūna vaikas. Jis labai dažnai, ne visi, bet labai daug vaikų, jie pradeda akytėm ieškoti, ar yra kas mane paguos, pamaitins mano auką. Ir jeigu stovi mama arba tėtis, kuris tiki savim, jis sako, eik čia. Ir jis vaikas neverkia. Bet jeigu yra pas tėvus netikėjimas, netikiu, tai viskas jis pradeda iš karto maitinti tą auką. Net ne vaiką, pradeda aukos programas maitinti. Tai mes leiskim savo suklupti. Jeigu mes ir suklupsim, tai tik dėl to, kad paaugtumėm. Tai tik dėl to, kad sužinotumėm, tai yra patirtis. Ir dar kas yra labai svarbu, su to mažu vaiku, kaip aš ir minėjau, yra tokių situacijų, tokių temų, kur mes jaučiamės maži, tie maži vaikai, pavyzdžiui, kur sakom, aš tikrai neišmanau. Pavyzdžiui, moteris nusipirka kompiuterį pirmą kartą gyvenime, sako, aš tikrai neišmanau. Ir jinai jaučiasi maža. Tuo klausimu jinai jaučiasi maža. Ir ką daro suaugęs žmogus? Jisai uždraudžia, sako, tu nežinai, tu nedaryk. Vaikui. Jisai paima, jisai eina tolyn. Ar jisai žino, kiek kartų gali jisai suklysti? Jiem neįdomu, jiem įdomu pasižiūrėti, kas ten vyksta. Ir kai aš kalbu su moterim, pavyzdžiui, kur 40 metų, sako, aš gyvenime kompiuterį neturiu, aš nežinau, kaip tas veikia, tai o tau reikia gyvenime, kaip ir būtų gerai, patogiau, gal skaityti kažką, kad ir tos pačius filmus pasižiūrėti. Nežino, bet baimė, kad kažkas nepavyks, ją laiko. Ir vėl į ką eina? Į praradimo baimę, kad aš sugadinsiu tą dalyką. Ir kas? Nieko tu nesugadinsi. Tu sugadinsi savo gyvenimą, jeigu tu neleisi savo to padaryti. Dabar aš galvoju, nesu aš kažkokia tai labai kompiuteristė, tikrai ne. Ir man nepatinka vaizdas. Ką aš matau, sakykim, kamera nauja nupirkta, mikrofonas naujas nupirktas ir tikrai neišpigiųjų. Man nepatinka tas garsas, kurį jūs girdit. Aš negaliu savo įrašų klausyti. Ir aš galvoju, aš tikrai nežinau, kaip jo čia reguliuoti. Man sureguliavo, pastatė, bet man dabar nepatinka. Aš pradedu matyti, kad tai nėra ta kokybė, kuri galėtų būti. Ir galvoju, sakau, dabar taip, aš atpažinau, apsišviečiau, kad šiuo klausimu aš pasijutau maža, ką aš darysiu. Aš užbaigsiu laivą, aš eisiu žiūrėti į nustatymus. Vis tiek aš kažką surasiu. Ką aš galiu padaryti? Resetinti visus nustatymus, tik tiek. Tai ir jūs, suprantat, kiekvienam tam žingsnį leiskit. Ir kas, kad nesąmonė kokią padarysite? Ir kas? Bet žinot, kas yra? Yra kitas momentas, kada žmogus sako, o kaip pasakyti, kad prisidirbai dabar? Bijo apkalbų. Ir čia gydymas, tas atėjo man irgi per meditaciją grinai. Ir tai, jei bijot apkalbų, analizė man buvo parodyta tokia, kad žmogus turėtų labai sąžiningai pasižiūrėti, kuris, pavyzdžiui, apkalba kažką tai. Tol, kol žmogus apkalba kitus, jis bijos apkalbų. Tikėkit pokyčiu.
Ir po truputį užaugs tas tikėjimas savimi ir atsiras ir tas pasitikėjimas ir viską mes turim, ko mums reikia iš tikrųjų. Tai vat. Širdingai dėkoju, kad jūsų buvo tiek gausiai. Labai labai dėkoju jums už tai, kad jūs dalinatės, už tai, kad jūs ateinate į YouTube kanalą, taip pat paliekate ten komentarus tiem, kurie tik YouTube mane stebi. Labai jums ačiū, dėkoju už tai, kad vaišinat mane kava.